Viltė Majauskaitė, Mūza. Kokia motina savo dukterį pavadina mūza? Turbūt tokia, kuri savo dukrai nulėmė didybę. Manoji man nedavė tokio vardo, nes niekada netikėjo, kad būsiu didi. Įdavė man vardą, kuris pasimeta tarp kitų žodžių. Suteka į įtrūkusį betoną, ar yra užgožiamas ošiančios minios, kurios lūpų jis niekada nepalies. Toji moteris mane prakeikė nugrimsti užmarštin, nes negalėjo susitaikyti su mintimi, kad jos šlovė tai yra laikina. Mūzos motina buvo kitokia moteris, kuri neengė savo iščių vaisiaus, nelaikė parazitų. Tai nutapė mūsų gyvenimus kontrastingomis spalvomis. Mūza visada pati pirma įžengdavo pro teatro duris. Tada, kai parteris dar buvo tuščias, užuolaida nepakelta, spiginančios, klykiančios šviesos dar neįjungtos, tik tamsa. Aklina tamsa. Tyla. Ji įžengdavo į tylą, kol lauke akis draskė šaltas rytmečio švytėjimas. Ir niekada nebijojo, kad toji tyla bus amžina. Išeidavo, prisipildžius gerbėjų ošimo, mirguliuojančios plojimų ir šauksmų giesmės. Mūza, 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 jie staugdavo, kol kaukimas pavirsdavo tylia meilės daina. Mūzos lūpos visada buvo tobulai išdažytos raudonai Dior 999, kurį jį pirkdavo vietoj maisto. Iš to, kas likdavo, gėrė juodą kavą ir mito gerbėjų padovanotais šokoladais. Neturėjo ne vienas pagelio, kuris temdytų baltą it popieriaus jos odą ir buvo liekna kaip styga. O man užtekdavo įkvėpti iš kabako atsklendančio riebalų kvapo ir priaugdavau 5 kilogramus. Ką jau kalbėti apie raupuotus, išpešiotą vištą primenančius skruostus. Mūzai niekada neužteko vazų puokštėms, kurias gaudavo taip periodiškai, kad kol užkraudavo naujomis, nespėdavo nuvysti pastarosios. Kadaise jis skaitydavo į puokštes įbruktus gerbėjų laiškelius, o dabar buvo įpratus juos deginti it malką savo seno, bet stilingo kotedžo židiny. Mūza buvo teatro savininko numylėtinė. Tačiau jai niekada neteko su juo gulėti. Ji tarsi religinė ikona, kurios niekas nedrįso paliesti. Per terapi, per šventa. Ir ji buvo to verta. Visos pagarbos ir šlovės. Niekas negalėjo paneigti to, kad ji buvo apsigimus aktorė. Tokios kaip ji gimsta po vieną per amžių. Mūza puikavosi ant žurnalų, jos vardas juodomis spausdintomis raidėmis temdė kiekvieno bulvaro antraštę. Jos veidas ir ta eilė baltų it perlai dantukų, apvestų raudonais rėmais, pupsojant milžiniškų plakatų, tarsi tapetai deginančių teatro sienas. Mūza turėjo ir dublę, kaip ir kiekvienas svarbus aktorius. Jos vardo nežinojo niekas. Veido tokio panašaus į mūzos, kad galėjai palaikyti jas giminėmis. Nors, žinoma, dublė panašėjo į piktą įseserę Pelenės pasakoje. Nebučiavo fotoaparatų blikstės. Niekas neprašė jos pasirašyti portreto, neguldė prie kojų gėlių. Galbūt tai dėl to, kad neįpirko Dior 999. Bent aš save taip raminau. Įtikinėjau, kad mane ir mūzą skiria tik žingsnis, kol mus skyrė praraja. Atsimenu, kaip žiemą eidavau tamsiomis miesto gatvėmis, susisukus į atgyvenusius, kančiais prasmirdusius močiutės kailinius ir užsimaukšlinusią odinę kepurę dar iš Sovietų Sąjungos laikų. Ir visur, kur besisukdavau, mane sekdavo teisiančios mūzos akis, žibančios plakatuose, lyg ji būtų angelas paskutiniojo teismo dieną. Susikaupus daugybį dienų, kai mane persekiojo mūza, pradėjau į ją žiūrėti lyg Staliną.
asmenybės kultas, akys, sekančios ir viską matančios bet kuriame miesto kampelyje. Turbūt ir jai pastatys mauzoliejų. Sunku pripažinti, kad jos nekenčiau. Aš jos tikrai nekenčiau. Ji buvo viskas, ko troškau tapti. Vyrai rinkdavosi eilėmis, kad tik užuostų jos praeinančios kvepalus. Visur vaikščiojo su palyda, bet apsimesdavo jų nematanti. Išeidavo iš savo persirengimo kambario taip. Ji turėjo atskirą, nes buvo per gera, kad rengtųsi su mumis žemės kirminais. Ir iškėlusi galvą, spindinčių juodų garbų aprengta dovanotais puriais kailiniais ir grindį nepaliestais labutinais, iškulniuodavo į miestą. O visi gerbėjai, būriavėsi prie durų ir išsipylė net į foje, likdavo apžavėti. Jei užtekdavo tik klaptelti savo tankiomis blakstienomis ar taip permesti per petį juodą garbaną, ir ji turėjo viską, ko troško širdis. Jai neteko pasilikti teatre po to, kai išėjo net tikriausiai jos gerbėjai ir plauti grindis, kad teatro vadovas iš skupos savo kišenės ištrauktų bent menkiausią skatiką, kad galėtų palikti šildymą per žiemą. Jai neteko su juo permiegoti, kad gautų teatre vietą. Neteko stebėti iš užkulisių, kaip visas parteris pakyla ir ošia. Neteko matyti, kaip iš tolo it brangakmetį žiba jos tobuli juodi plaukai ir norėti padegti bent vieną kuokštą. Tačiau net tobuloji mūza, tai yra mirtingoji, kuri turi savo ydų. Makbeto uždarymo savaitgalis. Mūzos nematyti. Brūkštelėjo raštelį vadovai, kad netikėtai susirgo. Ak, mūza. Aš sėdžiu jos kambaryje ir pudruojuosi veidą jau 5. kartą šiandien. Karts nuo karto sustoju, kad išsispaus spuogą. Pudra man nusėda ant veido lyg miltai. Nuo jos daro sunku kvėpuoti. Pasidažau Dior 999, tikiuosi atneš man sėkmę. Finalas turi būti tobulas. Į Lady Macbeth kostiumą mane įrengė 2 pagalbininkės. Neteko nepajudinti nė pirštelio. Būti mūza. Nuostabu. Suknelė tobulai priguluda man prie kūno, tarsi būtų pasiūta tik man. 2 savaitės geriau tik juodą kavą ir valgiau po kiaušinį į dieną. Nuo sienos į mane žvelgia mūzos portretas, nusuku jį nuo savęs. Šiandien manęs nedegins jos teisiančios akys, nes šiandien aš esu Lady Macbeth. Minios oš man, gėlės kris po mano kojom, kraujas suteps mano baltas rankas. Pro duris įbėga Banko ir šaukia, kad pasiskubinčiau. Įsakau jam pakelti mano sijonus, nes nenoriu jų sutepti krauju. Jau ir taip palikau žymes ant pudros pagalvėlės, Dior 999 ir to nelemto portreto. Mudu nerangiai grūdame siaurų koridoriumi, kol pasiekime užkulisius. Palydėję mane iki užuolaidos, Banko šelmiškai nusišypso ir nusilenkia. Lady Macbeth, jūs žibėjote ant scenos. Jo žodžiai it medžio sakai prilimpa prie mano kūno. Šis aktorius dar nekartą nėra pažvelgęs mano pusėn. Ar tai mūzos efektas? Nusijuokiu ir atsakau Banko, jis laisvas eiti. Laukiu prisišlėjusi prie užuolaidos. Jau tuo išėjusi į sceną savo paskutiniam pasirodymui. Tai finalas. Mano rankos kruvinos lygi alkūnių. Plausiu ir plausiu jas priešais mane, kol jie stebės palinkę į priekį atvipusiais žandikauliais. Jaučiuosi tobula. Iš scenos išeina Macbethas ir patapšnoja man per petį. Nusileidžia užuolaidą. Įbėga rekvizitorius ir scenos vidury pastato metalinį staliuką. Ant jo varinę ąsotį sklydama vandens ir dubenį.
Tiek daug kartų esu stebėjusi šį momentą, žinodama, kad negaliu įžengti į sceną ir tapti jo dalimi. Rekvizitorius man linkteli, kad stočiau į vietą ir mano kūną užvaldo tylus įgimtas žinojimas. Neturiu vaidinti. Jaučiu tai savo kauluose. Tiek metų praleistų mūzos šešėlį, stebint, kaip ji maudosi šviesoje, kaip jos kūną užplūsta žinojimas, užvaldo įgimta galia. Dabar ji mano. Atsistoju prie dubens, pakyla užuolaidą ir nužvelgiu priešais save laukiančią minią. Ramybė prieš audrą. Mane akina šviesa. Aplinkui visiška tyla. Tokia, kokia užpildo kiekvieną kūno kertelę. Jie laukia, kol tarsi žodį. Jie užkips ant mano lūpų tarsi sodai Babiloną. Ir staiga oro gūsis parbloškia mane atgal į regimą į pasaulį. Įsijungia autopilotas. Aš esu Lady Macbeth. Sukura ratus aplink sceną, alsuoju, akys maniakiškos, kupinos ašarų, grasinančiai įsiveržti, bet nepasiduodu. Veidas išlieka ledinis. Išnyk, išnyk, prakeikta dėmė, išnyk. Esu tobulai palaužta moteris. Trapi, graži, ledinė. Taršausi plaukus, ėmiuosi už galvos, sutepu save krauju. Žiūrovai laukia, kad kas dar ištruks pro mano beprotės lūpas, tarsi žodžiai būtų narve uždarytas, apsiseilėjęs šuo. Jie sulaikė kvėpavimą. Aš irgi. Sveriu ąsotį ir pilu vandenį į dubinį, kol šis ima lietis per kraštus, sukruvina ąsotį, numetu šalin, jis atšoka nuo žemės ir nugula ant scenos krašto. Jo garsas perskrodžia tylą, dunkt. Kažką primena. Per kūną pirštų galais nubėga šiurpulys. Kaip tos rankos niekada nebus švarios. Užteks meldžiamasis apie tai. Sukišu rankas į vandenį, o jis ledinis. Neturiu vaidinti agonijos. Man gelia pirštus. Trinu savo kruvinas rankas, kol sudiržusi oda rodos ims ir pratrūks. Sunkia krūtine šaukiu monologas, spjaudau žodžius tarsi akmenis, trinu, kraujas nenusiplauna. Dubens paviršiumi tyvuliuoja raudonis, trinu, nenusiplauna. Lyg prikepęs mano raukšlėse ir amžinai nudažęs odą. Ar vanduo visada būna toks šaltas? Negi ir mūza kiša rankas į ledinį vandenį. Ištraukiu rankas ir stebeiliu į jas akinančią scenos šviesoje. Permirkę, išbrinkę pirštai. Nagi, nusiplauk, nelemtasis. Trinu, kraujas nenusiplauna. Po velnių. Ištraukiu rankas ir nuverčiu staliuką su dubeniu. Maniakiškomis akimis žengiu į šviesą. Atsistoju pačiame scenos priekyje. Dar žingsnis ir nugarmėsiu nuo krašto. Išskleidusi kruvinas rankas, tarsi sparnus pro sukąstus dantis iškošiu finalinius žodžius, lyg išganančią maldą. Čionai vis dar kvepia krauju. Nejaugi visi Arabijos aromatai neužmuš tos mažos rankos kvapo. Suklumpu. Ir žiūrovai pakyla. Ploja. Taip garsiai ploja. Plojimai susilieja į choro, kol negirdžiu nieko kito, tik tą pamėgtą ošimą, kurį sapnuoju naktimis. Jie ošia dėl manęs. Manęs, o ne mūzos. Dabar suprantu. Pagaliau suprantu. Pakeliu akis į minią, tiek daug veidų, nematau ne vieno, tik taškelius. Akise tirpsta šviesa, padedu galvą ant medinių scenos grindų ir priliečiu šlapes lūpas. Bučinys. Plojimai nesiliauja.
Tobulą ošimą peržė kraujas tinkdanis klyksmas. Viena iš 3 raganų, prakeikta Liucija, su savo skardžiu balsu prakeikta operos dainorėlė. Kas dabar nutiko? Negi negali pakelti minties, kad aš pagaliau žibu? Ji išbėga į sceną išbalus kaip vaiduoklis, vis dar raganos karmeluose. Padėkit, lavonas, padėkit, vis kartoja ir kartoja. Liuce, tai nėra vaidinimo dalis. Spiginu ją rūsčiomis akimis. Nelemta stora karvė, negadink mano momento. Ji rodo į kairę scenos pusę už užuolaidos, kur yra mažas sandėliukas. Į sceną atskuba Makbetas ir Banko, didvyriai berniukai, ir nubėga patikrinti sandėliuką. Pakylu nuo žemės ir apsidairau aplink. Žiūrovai sustingia. Turbūt mano, kad tai moderni interpretacija. Nagi, kvailiai, plokit. Plokit man toliau. Iš sandėliuko išbėga išbalęs Makbetas. Mano kvailas, naivus vyras. Kažkas padėkit, greičiau, kvieskit, greikitoje, ten mūza. Ak, mūza. Net ir mirtyje esi kalė. Net pamėlusi dar sugebė atimti iš manęs šviesą. Žiūrovai pakyla iš savo vietų ir pradeda grūstis link išėjimo. Banko gaivina mūzą. Ji nudurta, kvaily. 3 kartai nugarą. Visi teatro žmonės ir žmogeliai subėga pažiūrėti, kaip didžiausia matyta tragedija statosi jiems prieš akis. O aš liku ant scenos. Maudosi to šviesoje. Noriu šaukti žiūrovams, kad jie dar neišeitų, dar ne pabaiga. Žinojau, kad sandėliukas ne vieta lavonui. Bet tai ką man reikėjo daryti? Nežinojau, kad bus šitiek kraujo. Tuo labiau nežinojau, kad ji bus tokia sunki. Juk per dieną suvalgo tik 3 šokoladinius triufelius. Tai norėjau pabūti Lady Macbeth. Vienai dienai. Norėjau, kad kraujas vis dar temdantis mano rankas būtų tobulas. Galima sakyti, kad buvau įkvėpta mūzos. Teatre naudojame kažkokį pigų šūdą. Kaip žiūrovai įsijaust, kai Lady Macbeth rankos suteptos guašo ir klijų mišiniu? Aišku, ką jie supras. Jie ne menininkai. Bent dabar mano vardo niekas neužmirš.